Jisai nešok į šešiukų ir varpink į nuvaidintą arba ką nors. Arba tiesiog iššok, kol kas tiesiog iššok. Gerai, leidžiu provas, lygiuokitės septintą arba aštuntą planetą. Neiššokau. Lygiuokitės septintą arba aštuntą. Varpinu visus arba. Mane neišvarpino. Turėčiau mirai. Laukia nuo pointo. Gizeniai mūsų varpink Laukia greitai mūsų. Kaip lapas. Poda. Dar gauna. Netelkit, tik tai pontik. Pointas. Palaukit, aš dar laukinu, aš dar laukinu. Aš laukinu, turiu Aš pointą. dar ne, aš dar laikau, laikau, laikau. Turiu pointą, normaliai. Palaukim, Zeni. Nu, aš atsižymėjau. Jiem yra looting. Ble. Kaip Nu, šiaip wow, žiūrėti wow. krito. Tai vienas, kaip suprantu, pasičia. Rašykis ant kilo, Zeni. Okay, aš Tuoj atsibodau. minutėlę. Užkramlyt man reikia Nu, ką nors padaryk. Okay, padaryta. Puf. Kažkaip Ai, lokalas sumažėjo. tai jau šoka, kai mes ant šito leidomės. Aš dar legioną mačiau, kuris nuvarpino į AE. Sukses. Ką užmušėt? Harbi. Pasistų tai vienas sufitintas buvo su visa FK galvo. Panašus. Vienas kitas štuka 200, kitas štuka 49 ir 2 po 800 su viršum. Paskui kiltas. Na, pas mane. Plius vien. Koks liūdnas fitas. Liūdnas, liūdnas.